Aš galiu pasakyti, kad mano pirmasis kartas, kai mes balsavome ir rinkome aukščiausią tarybą, atkuriamą į Seimą, būtent ta sudėtis ir paskelbė atkurtą Lietuvą. Tai buvo kažkas tokio. Kitas dalykas buvo labai išimtinis, kai buvo referendumas dėl okupacinės kariuomenės išvedimo. Tai buvo Lietuvos šventė. Visa Lietuva ėjo ir balsavo taip, kad aš tą patį balsavimą įsiminiau visam gyvenimui. Aš manau, kad bet kuris pilietiškas žmogus, jisai niekada negali sau leisti pasakyti apie valdžią nieko blogo, jeigu jis pats nedalyvavo ją renkant. Tavo balsas tikrai svarbus. Jeigu jis skambės tyruose, jis bus prarastas. Balsuok.